Sūrskis žurnalistai išsiaiškino, kad Rūskininkose apgyventus migrantus maitina Malinausko bendražygis, Miero. Nu, tai reiškia, Malinauskas turi draugą su auksinė širdim. Vienam migrantui per dieną skiriama 15 eurų, bet už juos nei karto neduodama šilto maisto. Reiškia, meras Malinauskas turi draugą su akmeninė širdim. Ai, nieko jumis gero nepasako. Tegu kalba pats meras Malinauskas. Sveiki. Migrantų krizė Lietuvoje nesibaigia, tik įgauna naujas formas, naujas istorijas ir dėja naujus skandalus. Todėl mes esame Druskininkuose. Druskininkuose čia migrantų maitinimu užsiima, na, mero Malinausko bendražygis. Na, jokia čia naujiena, iš tikrųjų tokie dalykai Druskininkuose gal netgi ir įprasta. Tačiau vienam migrantui per dieną yra skirta 15 eurų. Tačiau jie per visą dieną negauna nei vieno karšto. Klausimas kodėl? Todėl šiandieną mes ir pakalbėsime apie tai su Druskininkų meru Malinausku. Ponu Malinausku, sveiki. Labą dieną, labai gerai, kad atvažiavot. Kol nepradėjo to žurnalistas Sadauskas čia šniukštinėti su savo barzda, tai aš jums viską papasakosiu. Žinot, jisai nori prigaut merą, bet nesugeba pats prigaut pelės savo virtuvėje. Tai pradėkim gal. Mano galvoje ir tikriausiai žiūrovų galvoje knipžda dabar vienas ir svarbiausias klausimas. Vat kaip čia Druskininkuose rudenį žydi narcizai? Gera mieste pas gerą merą, geri dalykai vyksta. Taip. Tai ar tiesa, kad Druskininkuose migrantų maitinimu užsiima jūsų bendražygis? Tiesa, bet matot, Druskininkuose visi, absoliučiai visi yra mano bendražygiai, nu išskyrus tos keturis durnius iš opozicijos. O šiaip visi yra už mane, su manim ir dėl manęs. Vienam imigrantui dienai skirta 15 eurų maistui. Tačiau Druskininkuose jie negauna karšto patiekalo už tą sumą ne vieno. Netiesa. Į davinį įeina arbata, nu, pakelis arbatos. Vadinasi, užsipili verdančių vandeniu, tai net ir papūst reikia. Aišku, mano bendražygis galėtų privirt košės, bet jūs toj pat pasigautumėt ir sakytumėt, va, mero bendražygis prisivirė košės. Ne, bet tai galėtumėt mėsos pakepti. Aha, kad antraštėse rašytumėt mero aplinka nusvilo pirštus. Supraskit, kad tie migrantai ne į mero vestuvės atvyko ir nėr čia joms ko gauti iš pradžių šaltus, paskui du karštus, o paskui dar pabaigai ir desertą. Bet štai Alytaus savivaldybėje migrantams skiriama netgi mažiau po 12 eurų per dieną ir už tai jie gauna šiltą maistą netgi 3 kartus per dieną. Mūsų tikslas yra pasitikti migrantus šiltomis širdimis, o ne šiltų maistu. Nu, mes druskininkiečiai, mes ne mikrobangės. Alytiškai sako, jie ne paspirtuko, mes ne mikrobangės. Ir šiaip, į Druskininkus reikia važiuoti pailsėti, o ne paėsti. Pasiprocedūrit. Taip, atrodo, kad jūs išprocedūrinot vyriausybę, užkeldami produktų kainas. Na, vienas vandens butelis, kurį vežate migrantams, įkainuotas 2x daugiau nei mūsų parduotuvėse. Oi, nu negalima taip lygit. Nu, mesgi ne šiaip kokį čia vandenį vežiojam, mes vežam Druskininkų vandenį, ypatingai iš giluminių gręžinių. Nu, aš sakyčiau, nes dar per pigiai atiduodam, per pigiai. O aš peržiūrėjau ir patikrinau, kas yra dienos davinyje. Tai konservuota vištiena, kukurūzų konservai, konservuoti vaisiai. Taip. Nu, mūsų tikslas, kad migrantai tiesiog pradėtų neapkęsti konservų. Nu, tuo atveju, jeigu kuris nors netyčia liktų Lietuvoje, tai kad gyvenime nebalsuotų už tos konservus. Tai pavardinkime, kas dar yra tame davinyje. Tai yra riešutai, uogų džemas, alyvogės arba ta... O, grįžkit per vieną atgal. Alyvogės? Nu va. Ir paaiškėjo, dėl ko tokia didelė kaina. Alyvogės? Puikios Castelvetrano alyvogės. Tiesiai iš Sicilijos. Minkštus. Nu, šiek tiek tokios saldžios. Nepaprastai kvapnios. Atvirai pasakysiu, man negaila nei vieno cento išleisto už šitas nuostabias alyvogės. Ir vis dėlto, gal galima būtų tiems migrantams teikti, šilto maisto, nors kartą per dieną. Taip. Mes apie tai
svarstėm ir aš turiu pasiūlymą vyriausybei. Matot, visa problema, kodėl tų kotletų nėra dabar Druskininkuose, tai Vijūnėlės dvaro nugriovimas. Būtų dvaras, nebūtų problemos, nes Vijūnėlės dvare labai gera virtuvė buvo įrengta. Patogi, šviesi, didelė, geriausia integruota technika buvo suvežta. Tai jūs nešildote migrantams maisto, nes Druskininkuose nėra virtuvės. Tai aš ir siūlau vyriausybė, atstatykit Vijūnėlės dvarą. Su visa būtinė technika. Ten galėsim migrantams ir maistuką pašildyti. Nu, ir vyrėją galėsim pasamdyti. Na, nemanau, kad vyriausybė sutiktų. Nu, mano darbas pasiūlyt, o toliau jau jie ten tegul žiūrisi. Jeigu širdies neturi, tai jau jiems, kaip sakant, jeigu atrodo normalu, kad žmonės šito maisto negauna, tai, nu, ką aš galiu padaryti? Aš stengiausi. Nu, bet jeigu ne, tai ne, tegul ant jų sąžinės būtų. Tai dėkoju Druskininkų merui Malinauskui už išsamius atsakymus. Galima su jumis, tai yra su narcizu, nusifotkinti? Tai aišku galima, prašom. Taip, o, taip ir o.